Tai va, tai melas. Ant melo pastatyti visi dalykai, vadinasi, santykiai. Apskritai, viskas, kas ant melo pastatyta, sugriūna anksčiau ir vėliau. Viskas. Ta prasme, ant melo pastatyti santykiai, ant melo pastatyti tavo kažkokie tai projektai, viskas, kas ant melo pastatyta, anksčiau ir vėliau sugriūna. Dėl ko? Dėl to, kad žmogus meluodamas, anksčiau ir vėliau tas melas pradeda lipti į viršų. Tada vyks labai daug išsisukinėjimų visokių ir anksčiau ir vėliau visa ta sistema sugriūna. Čia tas pats, ką žinot, statytumėt namą ir pamatas svarbiausia. Namo pamatai yra patys svarbiausias momentas. Ne taip, kaip atrodo tas namas, o tai, kokie pamatai yra. Ir pamatai tai yra intencija. Intencija yra vienas svarbiausių dalykų, kokios krypties tu judėsi. Tu gali santykiai eiti turėdamas intenciją. Tai mes kiekvienas turim kažkokią tai intenciją. Ir ta intencija labai svarbu, kad jinai būtų teigiama, kryptinga intencija, ne? Ir labai tikrai, kad žmogus būtų susivokęs savyje, ką jis nori kurti. Kai nėra intencijos, tarkime, sakoma, žmogus negirdi moters norų. Tarkime. Nes jeigu moteris pati nežino, ko nori, intencijos neturi, tai tada ir niekas nejuda. Sako, santykiai, sako, būna tokie miegantis, nieks nieko neveikia, žodžiu, plaukia kažkur, nes intencija tokia. Intencija, intuicija, intencija tai yra pats aukščiausias levelis, iš ko viskas pradeda gimti. Kai yra intencija, tada gimsta mentalinis lygmuo įrankiai, kaip tai kurti, tada virsta tai dar papildoma energija ir tai gimsta fiziniam pasauliu. Intencija, idėja. Intencija. Tai yra vienas svarbiausių momentų intencija. Todėl grįžtant prie to melo, kodėl žmonės meluoja. Meluoja, nes yra dvi priežastys. Nori gauti tai, ko nori, arba nenori prisimti atsakomybės. Du dalykai, kodėl žmonės meluoja. Tai jeigu jūs ant melo statote santykiai, nes norite gauti tai, ko norite, arba nenorite prisimti atsakomybės, tai vadinasi, jūs kitą žmogų įpareigojate tuo metu viską daryti, visko užsimti ir panašiai ir taip toliau. Anksčiau ir vėliau tas visas griūna, nes taip negali būti vienas viskas ant vieno pečių. Nebūna. Kažkurį tai laiką gali būti, kai failiai viskas ant vieno pečio, paskui žiūri, kad tas suprato tai, ir tas suprato tai, ir tas suprato, ir tas suvokė tai, ir tas užaugo, ūgtelėjo, suprato, apie ką tai yra. Ir, žodžiu, žmogus tada pokšt. Turi eiti ir mokytis, žodžiu, išlipti iš savo melo. Tai va, tai intencija yra pamatas. Ant ko jūs statysite kažką. Ir kada ta intencija, sakau, yra teigiama, graži intencija, tada kūryba eina ir rezultatai ateina ir panašiai ir taip toliau. Intencija. Žinokite savo intenciją. Ką kuriate, kokį rezultatą norite gauti. Koks rezultatas, kokį rezultatą jūs matote to. Yra žmonių, kurie intenciją turi labai trumpalaikį intenciją, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, intencija yra šiandien praleisti vakarą fainai. Pavyzdžiui, išeiti kažkur tai skaniai pavalgyti. Skaniai pavalgyti intencija. Tai irgi yra trumpalaikė intencija. Yra žmonės, kurie turi intenciją į didžiąją ateitį. Vadinasi, intencija, kuri judės ir kryptingai jį įves tą energiją, tą energiją, link kažkokios intencijos, kaip mato žmogus ateitį. Todėl labai svarbu, kada jūs pažindinate su kažkuom tai, paklausti, kokios jo idėjos. Jis turi kažką, ką mato. Ypatingai moteris. Moteris turi turėti intenciją, turi turėti norą. Ir tada šalimais dažniausiai ateina vyras, tas, kuris girdi moters intenciją. Ir kuris turi įrankių tą intenciją realizuoti. Kartu realizuoti tą intenciją. Taip gaunasi, žmonės juda kartu. Kartu augimo kryptimi eina, kažką tai veikia, kažką tai daro, ne? Nes iš esmės vyras girdi moters norą. Moters intenciją. Ir jeigu vyrui tai pakeliui, jisai tada natūraliai realizuoja tai. Ir jie kartu eina realizuodami. Yra ir energija, ir įrankiai, ir kryptis, ir judėjimas, ir galimybės, kada sueina du žmonės tinkami vienas su kitu. Vadinasi, tas atitinka to. Intencija.
Pagalvokit apie tai. Intencija yra vienas svarbiausių dalykų. Jeigu nežinot, ko nori, tai tiesiog apsispręskite, ko norite. Ir tada ateis ir tinkamas žmogus šalia, su kuriuo judėsite link tų norų kryptimi judėjimo, ne? Tai čia yra labai svarbu. Jo, dar vieną girdžiu klausimą, kodėl vyras kartais va taip va, tai to nori, tai to, va tokie kažkoks neaiškumas. Moteris. Jeigu moteris labai keičiasi labai dažnai pas moterį norai, labai dažnai, vadinasi, energija išsitaškiusi yra. Tai to. Tai, žodžiu, moteris vadinasi savo energijos esamos nesuvaldo. Jei tie norai besikeičiantis, tada vyras nebežino, kur judėti. Nes iš esmės moteris yra intencija, kryptis. Vyras yra judėjimas link tos krypties, realizatorius. Kada nėra šalimais vyro, moteris būna ir savo vyrišką aspektą jungia ir juda. Ne, tarkime, viena moteris, paimkime, ne? Jinai turi ir intenciją, moterišką savo aspektą, ir vyrišką aspektą. Vadinasi, jinai pajungia savo pirmiausia moterišką aspektą, link kur judėti, ir pajungia savo vyrišką aspektą, kuris, kaip sakant, ta judimi krypsta, linksta, eina. Tada jinai realizuoja tą visą vieną, ne, tarkime. Pavyzdžiui, moteris sako, norėčiau namuose susiremontuoti sieną, pasikabinti paveikslus. Jeigu nėra vyro šalia, jinai įgyja šitų įrankių ir tai realizuoja. Vadinasi, ji ir sugalvojo, ir realizavo. Jos moteriškas aspektas sugalvojo, idėja gimė, ir jos vyriškas aspektas įgyjo įrankių ir tai realizavo. Moteris valdo dvi energijas. Pas moterį būna ir stiprus vyriškas aspektas, ir švelnus moteriškas aspektas, intuityvus. Dėl tokia moteris gali gyventi ir viena, ir nieko čia tokio. Tai va, bet šiaip tai santykiai truputėlį viskas kinta. Vyras girdi moters norus, nepamirškite. Vyras tik galvoja, kad, čia šiaip, vyras galvoja, kad jis savo norus girdi. Iš tikrųjų, jis girdi savo moters norus. Kartais nebūna šalia žmonės, bet jie vienas atskirai su kitu dar nesusipažinę jau realizuoja vienas kito norus. Ir tada kažkurio tuo metu sueina ir realizacija, tada viskas vyksta ir savami viskas plaukia. Tokios sąjungos, tokie susijungimai būna labai gražus, labai švelnus ir tada tai žmonės juda kartu. Intencija. Moteris, turėkite intencijas. Labai svarbu turėti tinkamą intenciją, gerą intenciją. Ir tada matysi gyvenime juda kažkas, tai ves plaukia, tada. Intencija, pamatas. Ant ko statysite namą, kad namas ilgai stovėtų, kad sienos nesutrūktų, kad stogas nenugriūtų. Turi būti tinkama intencija, kuri ne ant melo pastatyta, o intencija, kuri eina į augimą ir ilgalaikį perspektyvą. Šiandien tiek tada. Susitikimų.